Septintoji pamoka, beiskiu vėl su jumis. Iki šiol mes dėliojame paskalį iš atskirų dalių, kaip kad rinkomės kaladėlės, bet jų nelipdėm kartu. Nuo šios pamokos pradėsime lipdyti viską į vieną didelę kaladę ir pabandysim iš tos kaladės kažką įspausti. Taip pat daug kas iš jūsų jau rašėte, kad mano pamokos atrodo bevertės, iš jų nieko įspausti neįmanoma, kam jos reikalingos, niekas nieko nesupranta, kam aš jas mokau. Taigi šiandien viską sujungsime ir padarysime žaidimą. Tai bus pirmas video, kai aš kursiu iš dviejų dalių, nes kodas bus gan ilgas. Pirmoje dalyje mes sukursime meniu žaidimui, o antroje dalyje jau patį žaidimą. Pabaigsime visą programą ir pažaisime. Kaip matote, mano sukurta programėlė yra kur kas kitokia negu prieš tai matytos, nebėra paspausti Enter, kad programa užsidarytų ir write LN eilučių. Gerai, susirašome savo kintamosius, šį kartą reikės jų gan nemažai. Realiai reikės trijų kintamųjų integer ir vieno string. Kadangi trys kintamieji bus integer, jos galima rašyti vieną eilutę, o mums reikės būtent tokių. Klausimas, atsakymas ir SK, tarkim. Tai bus skaičius, kuris parodys iš kelinto karto atspėjome. Kaip sakiau, bus integer. Integer, jau prie manęs kabinėsi dėl šito mano integer tarimo. Ir dar vieno, tai būtų string, kaip minėjau. Pavadinsime, tarkim, žaidimas. Gerai, mes esame beveik pasiruošę kurti meniu, tačiau padarau vieną mažą klaidą, neparašiau var kintamiesiams. Taigi programa nelabai ir suprato, kas čia blemba darosi. Gerai, pabėgėjant spaudžiame Enter, rašysime repeat ciklą. Vėlgi Enter. Ir rašome writeln. Pasirinkite žaidimą. WriteLN tarpui padėt. Vėl WriteLN. Ir tarkime, bus trys pasirinkimai. Tarkime, A. Žaidimas iki 10. B. Žaidimas iki 100. Ir C variantas. Žaidimas iki 1000. Žaidimą iki 1000 žaisčiau nebent jeigu skryščiau į Ameriką. Kodėl, po to suprasite. Vėl WriteLN padaryti tarpui. WriteLN pasirinkimas. Readline. Ne, pasirinkimas, darom write geriau. Readline. Čia jau bus mūsų pirmas kintamasis, string žaidimas. Ir mūsų ciklą uždarome until. Tai reiškia call. Mes pasirinksime arba žaidimas A. Arba žaidimas B. Arba paskutinis variantas. Žaidimas bus pasirinktas C, skrendant į Ameriką. Ir žinome, parašom readline, kad programa neužsidarytų. Ir endas.
Meniu kaip ir baigtas, tik padarau keletą klaidelių. Ištaisom jas ir bandome paleisti. Štai matome mūsų žaidimo meniu. Pasirinkite žaidimą A, B arba C. Gerai, pabandysiu iš pradžių apsimesti, kad aš nesupratau, kad reikia rinktis iš tų trijų variantų ir paspausiu P. Jisai vėl kartoja. Tai būtent yra ciklas repeat. Gerai. D. Nesuprato. Bet dar vienas dalykas. Jeigu aš esu gudrus, aš paspausiu A, B arba C. Gerai, paspaudžiu A, bet programa vis tiek nesupranta, kodėl taip yra. Dėl to, kad programa nori, kad įvestumėme didžiąją raidę, tarkim. Jeigu aš įvesiu didžiąją A, programa supras. Kodėl taip yra? Tu jau paaiškinsiu. Pirmiausia, tai man nepatiko, kad įvedus bet kokį neteisingą sakymą, programa pakartodama išmeta tą patį užrašą žemiau pasirinktų atsakymų. Kad to nebūtų, galime padaryti vieną tokį prikoliuką. Po repeat'o parašyti CLR SCR. Tai reikštų sutrumpinimą clean screen, išvalyti ekraną. Atidarom ir uždarom skliaustelius. Ir dabar dėl tų didžiųjų raidžių. Taipogi po readline dar reikia pridėti. Žaidimas tampa uppercase. Uppercase mažas raidelės parašytas pavers į didžiasias. Tada programa sutiks su mūsų atsakymu. Ir žinoma, uppercase turi dirbti su žaidimas kintamoju, ar ne? Gerai. Dabar paspaudus paleisties mygtuką, man turėtų išmest errorą, kaip ir yra. O dėl ko taip? Todėl, kad clean screen naudoja CRT vienetą, o mūsų programoje jo nėra įvesto. Taipogi uppercase'as irgi naudoja system utilities vienetą, kurio mes taip pat neturime įsivedę į mūsų programą. Ką darysi, reikės įsivesti. Taigi po mūsų programą 7 pavadinimą spaudžiam Enter. Ir šį kartą mums jau prireikti uses, kurį mes visą laiką ištrindom. Ir jam turim priskirti tos du vienetus, kurių mes neturime priskyrę ir dėl ko mūsų programa neveikia. Kaip jau minėjau, tai būtų CRT, po jo dedama kablelį tarpą ir įveda mūsų antrą vienetą, tai būtų SIS, System Utils. Ir vėl kablelis. Nors ne kablelis iš tiesų, o kabletaškis. Biškį nusišnekėjau. Gerai, pagal dėja dabar mūsų programa turi veikti. Taigi jinai veikia. Ok. Atsidarė mūsų meniu žaidimo, būsimo žaidimo ir leidžia pasirinkti A, B arba C. Gerai, renkuosi F. Apsimesiu vėl durnelių. Netiko. H. 4 B. Matot, įvedžiau B, nors ir mažą, bet programą atpažino. Reiškia, mums pavyko sukurti meniu. Super. Einam kur žaidimo. Ir jeigu visgi pas jūs dar liko klaidų ir nežinote, kaip jas ištaisyti, nebėda. Nuo šiol galite užsukti mūsų tinklapį ir ten rasite skilti įvesties kodai, kurioje bus absoliučiai kiekvieno video kodas, kurį galėsite tiesiog paimti, nusikopijuoti ir naudoti. Taip pat yra forumas, jeigu kūrėte savarankiškai, galėsite klausti klausimus, jeigu iškyla bėdos, jeigu norite kažkom pasidalinti, pasigirti, arba tiesiog šiaip pašnekėti apie Paskalį. Taip pat veiks balsavimo sistema, todėl jūs galėsite duoti balsą, kuris galbūt nuspręs tolesnį mūsų Free Pascal Tutorial Time projekto gyvavimą. Taipogi, tame pačiame forume naujienų skiltyje, nuo šiol skelbsime apie išeinantį naują video, ko iš jo tikėtis, kas jame bus, kada jisai tiksliai išeis, todėl mūsų tinklapis taps pagrindiniu informacijos šaltiniu. Kviečiu jūs visus prisijungti prie mūsų forumo ir padėti mums plėstis. Užsukite!